Mauserį, mano stiliaus ikonos, tiesiog griūva akise. O jumis sujaudino Lebedeva ar Talyženko? Mane sujaudino Erikas Šantos. Visada galvojau, kad šita impozantiška krūtė, gražuolė iš Miami yra dar iškeli verslininkė. Šiek tiek padruniavusi lietuviškose televizijose, o pasirodo jinai netokia jau ir impozantiška. Aš žinot, aš jau seniai tokį esu sprendimą prieėmęs, nesidomėti gražių moterų praeitimi gyvenimais. Nu, mane taip apsaugo naskrančio opos. O aš negaliu būti toks nekantrus kaip jūs. Aš domiuosi impozantiškosios Erikos jaunystė. Ir pasirodo impozantiškoji Erika jaunystėje šoko striptizą. Aš žinot, kas yra striptizas? Na. Nu, burleska su laiminga pabaiga. Nu, tai taip, tai yra burleska, bet čia yra daugiau negu burleska. Per burleską moteris yra, nu, šiek tiek nusirengusi, čia gali būti daugiau nusirengusi, čia gali būti iš vis berūbų, gali būti netgi be plunksnų tarp sedmenų. Nu, buvo, kas buvo, aš jums taip pasakysiu. Moteryškė turi ką parodyti, nu ir parodė besisukdama aplink stiebą. Nu ir kas čia tokia. Na, nu, tai čia nieko tokio, aš irgi jau nyštai, o ir dabar kartais pašokus triptizą prie kokio nors merginų technikumų, bendrabučiam iškelėje, suplošiam, su nu, čia čia tek to. O vat Erikas Šantos turtinga tapo ne dėl to, kad jai įtvarai sukišo pinigus už stringų šitų gumyčių, o dėl to, kad jos sugyventinis, bul, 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 portugalas, buhalteris Vasko Degama, vogė pinigus ir tempė jai pakeis tos pinigus. Na, nu, būna taip ir gyvenime. Nu ką, pasodins tą buhalterijo pinigai pas Erika Santos ant rankų ir galės jinai vadintis drąsiai nekokia ten striptizos šokėjo verslininkė. Bet pinigai tai nešvarus. Pirmas milijonas visada nešvarus. A jūs paklauskite oligarchų, kaip jausidirbo savo pirmąjį milijoną. Tai žinot, paaiškės, kad visas tas Erikos šantoš striptizas yra tokia jarunda. A pavyzdžiui, Eglė, kodėl paliko Fergizę? Todėl, kad nedirbo buhalterių. A, ta, aš irgi ne buhalteris. Tai reiškia, man irgi nėra šansų su vilioterika ar Eglė. A jūs užsirašykite buhalterių kursus? Gal gyvenime pravers?